Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą. Sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Nežinau, kas sugalvojo šitą iššūkį ir kas jį pradėjo, bet aš jį mačiau labai senai pas Caitlin Light, savo mėgstamiausią YouTuberę. Ir tada supratau, kad aš kažkada turėsiu nufilmuoti tokį video, nes man jisai sukelia labai daug juoko ir gerų emocijų. Tai pagaliau aš užsisakiau šitas mažas rankytes ir jos man atkeliavo ir va, filmuoju šitą video ir man yra žiauriai keista. Aš neįsivaizduoju, kaip įmanoma su tokiu dalyku pasidažyti. Caitlin video jau net neatsimenu, kaip jai pavyko pasidažyti ir ar jai buvo sunku, bet man vien tik jas čia laikyti ir turėti yra sunku, kad nesimatytų mano tikrų rankų. Aš negaliu, aš pati žiūriu į ekraną ir man žiauriai jokinga, nes tos rankytės yra tokios mielos. Darysiu tokį gan paprastą makiažą, parodysiu kai kurios produktus, kurie man šiuo metu labai patinka, kai kurie produktai tiesiog šiaip bet tokie. Tai jaučiu, kad pradedam ir pirmą naudosiu bazę. Neįsivaizduoju, kaip paimt. Tai naudosiu Fenty Beauty bazę. Nežinau, kaip man išeis išspaus, manau, kad aš išspausiu ant rankytės jūsų savo tikrą ranką ir jūs to nematysit, nes aš neįsivaizduoju, kaip čia būtų įmanoma net atidaryti šitą kamštuką. Tai va, užspaudžiu šiek tiek ant rankytės ir visur patepsiu ir išsitepsiu veidą. O dieve, kaip keista ir kaip juokinga. Reikia gerai masažuoti ir padengti visur tolygiai bazę. Šiaip šita bazė man visai patinka, bet nėra mano pati mėgstamiausia. Tai dabar naudosiu štai šitą L'Oreal'io pudra. Šiaip aš jos kurį laiką nenaudojau ir dabar pamačiau kažkur ją ir prisiminiau, kad reikia panaudoti. Ir ta prasme, man labai patinka. Aš nežinau, galbūt jos sudėtis nekokia, nes aš irgi esu šiek tiek dar labiau paberta, bet nežinau, arba čia valosi mano veidas, arba man reikia susitvarkyti mitybą ar kažką, arba gal nuo tos pudros. Nes šiaip gan panašių metų pradėjo berti, tai nežinau, reikės dar panaudoti daugiau. Tai žodžiu, šiandien ją naudosiu ir šiaip labai gražiai atrodo ant veido, labai tolygiai ir gan ilgai išsilaiko, tai nežinau, kodėl aš buvau ją nustojus naudoti. Naudosiu su šepetėliu, nusprendžiu šiandien kempinėlės visai nenaudoti. Plaukai lenda. O tai kaip paimti? Prasme, čia yra taip sunku, o tie. Susikauk, Monika. Mano rankas yra kažkokios sugedusios. Neįmanoma, aš jums sakau. Reikėjo gal imti geriau kartinėlę. Jauko nebūt. MAC Face on Body pudra, tai iki geriausia išsklaidyti su rankom, tai ir šita bus labai gerai čia viską. Biški klemukai vienas kitas, nieko tokio. Svarbu tik tais gerai įmasažuoti. Pavėliau, kad taip va, kai tapšnoji, tai viskas labai gražiai susilygina. Dar galima paimti šiek tiek šepetėlį. Kad jūs matytumėt, kas čia darot. Aš čia žaidžiu futbolą su tu. Šepetėlį. Nežinau, ar jūs matot, koks šepetėlis visas pilnas pudros. Nu gal biški su rankutėm. Taip šiaip biški va. Suliesim nepastebimai. O tai va. Dabar imu maskuoklį. Pažiūrėkit, kaip padariau. Sargiai. Nu ką, patalynė eis tiesiai į skalbimą ir mano kompiuteris ir visa kita čia. Gerai, vėl imu šepetėlį.
Dar klausimas ar aš įimu. Visai neblogai. Super. Gerai, tai dabar imu Milk bronzerį. Va šitą stiką ir kontūruosiu. Šiaip šitas stikas man visai patinka. Nėra, sakyčiau, pats geriausias, bet kiekvienai dienai visai neblogai. Taip prasklaidau tą bronzerį, jisai gan lengvai sklaidosi. Prašau, tik čia. Va, naudosiu iš Too Faced štai šitą... Plakos prikyvės. Naudosiu štai šitą, vat, fiksuojančią sausą pudrą. Dabar, aišku, iluminatoriaus eilė, bet manau, kad nelabai čia paimsiu. Gerai, ir pailuminuoju čia. Va, nosi. Ir čia šiek tiek. Į rankovę. Gerai, tiksi taip. Galiu paimti su pirštuku. Va. Su pirštuku šiek tiek galiu pailuminuoti irgi. Wow! Nieko tokio, kad sugadinsiu savo Anastasijos paletę. Nieko tokio. Sakyčiau, pereikim prie antakių. Naudosiu tam senai nenaudotą Zoevos gelį. Panaudojau jį čia nesenai ir irgi pagalvojau tą patį, kad kodėl aš nenaudoju, reikia prisiminti ir pradėti naudoti. Nuo praeitą savo video iš tikrųjų pradėjau dažyti pirmą su geliu, o vėliau tik tais eiti jau su pačia spalva. Ir pakeliu visus plaukus į Ei. A tai va į viršą. Pašiaušiu antakį. Labai gražu. Gerai, dabar kita. Nagi, tik biškelį. Va. Čia jau turbūt produkto neliko, nes aš viską išdažiau visur kitur, bet ne ant savo antakių. Jeigu maniau, kad buvo sunkus iššūkis, kai dažiausi nenaudojant veidrodžio, tai žinokit, čia yra kažkas kito lygio. Dar nusprendžiau, kad skaistalų man biškį trūksta, bet neturiu čia šepetėlio. Naudoju iš Natašos Denonos paletę, va dar surinkyti, o taip va biškį. Tokios mielos rankos, bet pažiūrėkit, kokios nešvarios mano rankytis. Tai šitą panaudojam, galima išmest. Pereisiu iš karto, manau, kad prie tušo. Naudosiu tą iš Narso, kur pirkau ir minėjau kažkuriam savo video, kad jis naujas, man jis iš tikrųjų kol kas labai patinka. Nebandai pabėgt. Nu va, matot, kaip gražiai iš karto atrodo blakstienas. Žinot, kaip kitos turi širdelę čia po apačią pasidažo ir kokius ten taškelius, nu tai va. Aš tiesiog būnu savimi, aš bandau sukurti kažką originalaus ir kažką autentiško ir kažką tokio, ko niekas nebuvo prieš tai sukūręs. Ir čia yra mano rezultatas. Gerai, manau, kad galime pradėti. Su lūpom ir pirmą, aišku, reikia pasidažyti su lūpų pieštuku, reikia jas apsivesti, kad niekas nežinotų, kokios mano lūpas iš tikrųjų yra mažos ir kad visi galvotų, kad ar jinai prisipūtė lūpas? Tai dabar būtent tokį efektą ir bandysim sukurti, tiksliau ne bandysim, o sukursim. Tai pirmą pradedu nuo viršaus ir biškį išeinu iš už ribų. Aš dar šiek tiek paryškinu. Taip, ir dabar pereisiu prie Nude Sticks
stiku, kuris man labai patinka. Savo Instagram'e dalinausi nude sticksais, kurie man nelabai patiko. Tai va dabar šitas man labai patinka, aš jį kartais naudoju kaip skaistalus, kartais kaip lūpdažys, yra daugia funkcinis. Man labai patinka, tai aš dabar su juo... Tai aš va dabar su juo pasidažysiu lūpas. Ups. Dar galima ir čia va tai va patapšnuoti va. Ir tada labai gražiai su rankom viskas išsisklaido, aš taip labai dažnai darau. Va, nuvaliau, kas ten nesigavo, nėra nieko, ko negalima patvarkyti su makiažu. Dar galvoju, kad man šiek tiek, va tiek, labai nedaug, trūksta paryškinti antakius su Anastasija Beverly Hills tuo geliu. Tai aš va dabar jį pasimsiu ir šiek tiek paryškinsiu savo antakius. Au. Va. Tada. Įkrito į rankovę. O galiu taip dažiai? O! Gerai. Tiesiog pasiimusiu pirštu ir irgi čia viskas labai gražiai išsisklaido. Paimė ir tada prasklaidai, kad gauti tokį natūralų kiekvienos dienos antakių įvaizdį, kad tiesiog nepersistengti. Nes kartai, žinot, su to šepetėliu galima persistengti. O su pirštais viskas labai gražiai išsisklaido. Ta prasme, ir kas sakė, kad negalima pasidažyti su rankom? Ir kam reikia tų šepetėlių ar tų kempinėlių? Viską laisvai galima pasidaryti su rankom. Gerai, man atrodo, čia viskas gražiai, tik reikia dabar nusivalyti rankas, kad pirštai būtų švarūs. Ir čia biškį pavalyti, kur kažkas neišėjo. Žiauriai viskas čia gerai gavosi. Sakyčiau, visai neblogas makiažas. Ką jūs galvojat? Man patinka, tarpsme, tikrai iš tikrųjų gavosi neblogai. Aišku, aš norėjau dar bronzerį naudot, norėjau dar ir pravedimą pasidaryti, ir kokiais šešėliais pasidaryti. Bet manau, kad kartais reikia ir tokių makiažų. Nereikia visą laiką ten tiek daug prisidažyti, kartais galima pasidaryti ir labai paprastą, ir labai lengvą makiažą. Ir vat išgauti tokį natūralų kiekvienos dienos įvaizdį. Kai per daug nesistengi, per daug nesugaiši laiko, bet pat ir pasidažai taip. Aš negaliu pasirankytas. Gerai, man atrodo, kad aš jau pasidažiau ir jau padariau viską, ką galėjau. Tik labai nepatiko visi padarinėjant mano lovas ir kompiuterį ir taip toliau, bet aš jau čia patiko tą, kad nepagalvojau. Ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad šitas video jums patiko, kad buvo įdomus, naudingas. Ar tiesiog pakelė šiek tiek nuotaiką ir tikiuosi, kad susitiksime kitame video. Čia!